Sveiki sulaukę pavasario ir centralizuoto šildymo sezono pabaigos. Jūsų dėmesio informacinė laida mūsų savaitė ir dabar trumpai apie tuos siužetus, kuriuos mes jums parengėme šiam vakarui. Didieji Lietuvos miestai šią savaitę jau baigė šildymo sezoną. Balandžio mėnesį policijos pareigūnai nemažo dėmesį skirs transporto priemonių greičių kontroliai. Darbo savaitė prasidėjo nuo rekonstruoto Raseinių pašto skyriaus atidarymo šventės. Lopšelėje darželėje Liepaitė vyko iki mokyklinio ugdymo įstaigų auklėtinių meninio skaitimo šventė. Didžioji dalis mūsų rajono mokyklų yra įsiliejusios į Europos sveikatą stiprinančių mokyklų tinklą. Na ir šiandien mūsų studijoje, kaip sakant, vainikuojant visos savaitės įvykius, Raseinių šilumos tinklų direktorius, ponas Stanislovas Bartkus. Labas vakaras. Labą vakarą. Ir iš tikrųjų savaitės įvykis, baigėsi šildymo sezonas. Taigi, kalbant apie tai, nuo kada Raseiniuose jau yra pradedamas baigti šildymo sezonas? Taip, kaip ir kiekvienais metais, tiek šildymo sezono pradžią, tiek pabaigą skelbia savivaldybės administracija. Tai būtent šį pavasarį mes turime būtent tokį įsakymą, kad nuo balandžio 17 dienos šildymo sezonas yra baigiamas Raseinių rajone. Tai turėdami šitokį dokumentą, įmonė kaip ir priklauso pagal šilumos tiekimo taisyklės, per 3 dienas privalo jį pabaigti ten, kur reikia ar ten, kur norim. Tad iš esmės mes šitą darbą ir esame jau padarę šiai dienai, o komerciniai mūsų vartotojai, kurie nori toliau šildytis, jie žinoma gali, tai pareikšdami savo norą daryti toliau. Vakar teko lankytis centrinėje bibliotekoje, na, iš tikrųjų jau visų, ko gero vieni pirmųjų šitą galimybę pasinaudojo savivaldybės biudžetinės įstaigos, ar ne? Taip, suprantama, kadangi po šio įsakymo, sakykime, skraiste ir papuola pagrindė, tai būtent biudžetinių įstaigų pastatai šildymo sistemos, nes tai susijęs su finansavimu. Ir kadangi tai pratesimas šildymo sezono, sakykime, ar šildymo kainuotų tam tikrus pinigus, biudžetai yra formuojami, tvirtinami, paprasčiausiai tos įstaigos kitų galimybių neturi. Kai tuo tarpu, kaip minėjau, komerciniai vartotojai, kada reikia, gali tą papildomai šildytis, mus informuodami ir tai technologiškai nėra jokių problemų padaryti. Ar yra daugiabučių namų Raseinių krašte, kurie pareiškia norą ilgiau turėti šiltus namus, negu sakykime, rekomenduojama? Šiai dienai mes tokių prašymų irgi neturime, nes iš ties tos pastarosios dienos ir ketvirtadienis, jau trečiadienio diena pakankamai buvo šiltos. Ir visus vartotojus matomai tai motyvuoja, ko gero taip ir turėtų būti, jau vakar dieną mes turbūt turėjome apie 20 laipsnių netgi pasiekę, tai kalbėti esant tokiam temperatūrom apie šildymo tiesimą liktai būtų ir nelogiška, bet jeigu kartais atvėstų, ką ir kalba sinoptikai, jie galėtų šitai pareikšti būtent tokį norą ir atskiriems pastatams, jeigu reikėtų, mes galėtume tą šildymą kažkiek tai pratesti. Tai technologiškai nesudaro jokių problemų, įmonė dirba ištisą parą ir ištisus metus, nenutrūkstamų ciklų. Yra kiti dalykai, būtent finansiniai dalykai, nes po šildymo sezono, žodžiu, pabaigos, datavimo, šiuo atveju 17 dienos, jeigu daugiabutis namas ir pareikštų tokį norą, tuomet gyventojai, kurie gauna kompensacijos už šildymą, jau tų kompensacijų nuo to laiko nebegauna. Ir būtent finansinė, žodžiu, tokia aplinka apsprendžia, kad gyventojai dažniausiai ir net nebeprašo to papildomo pasišildymo, dažnai renkasi kur kas brangesnius papildomo šildymuose būdus, būtent naudoja elektrinius, nepalinius šildytuvus, kas yra dvigubai brangiau, negu kad šilumos įmonės tiekiama šiluma. Niekas nesiginčius. Darželį ir ligoninę. Taip, dėl darželio ir ligoninės tai yra atskiri socialiai jautrus objektai ir jiems būtent
ir vadovaujamasi turbūt kaip ir visuose kituose įstatyminiuose dalykuose, tai protingumo principas. Ir jie turi tam tikras išskirtinės teisės pasirinkti, žodžiu, pabaigimą tada, kada jis optimaliai pagal higieninės sanitarinės normas, jų vadovai apsprendžia, kad jau galima baigti šildymo sezoną. Pagal Raseinių šilumos tinklus 2012-2013 metų šildymo, centralizuoto šildymo sezonas buvo koks? Trumpai. Aš manau, kad tai buvo pakankamai sėkmingas tiek įmonei, nes sezoną pabaigėme be didesnių avarijų, didesnių tokių technologinių incidentų. Kita vertus, žiema irgi buvo pakankamai tokia nuosaiki, nebuvo ilgą laiką kažkokių tai speigų, tas irgi švelnina situaciją. Aš manau, kad ir mūsų vartotojams taipogi šis šildymo sezonas nebuvo iš tų labai tokių ekstremalių. Nekartą mes jau ir esame apie tai kalbėję, nes įmonė išsilaikė pigiausią kainą taikančių įmonių dešimtuke. Praktiškai buvome apie 5-6 vietą vidutiniškai. Tai aš manau, tai lėmė, kad tas krūvis finansinis ir mūsų vartotojams buvo pakeliamas. Ačiū. Balandis prasideda nuo minimos saugaus eismo dienos. Šį mėnesį policijos pareigūnai vykdo nemažai prevencinių priemonių. Pavyzdžiui, šį savaitgalį Lietuvos keliuose bus vykdoma važiavimo greičio kontrolė, kurią inicijuoja Europos kelių policijos tinklas. Kaip ir kiekvienais metais, sakykime, buvo žiema, buvo užsitęsusi mūsų žiema, tai buvo daugiau skiriama į pėsčiuosius į tamsų į paros metą, į pėsčiųjų elgesį kelyje. Dabar atšilus orams, nuleidus sniegams, pagerėjus kelio sąlygoms, bus daugiau kreipiamas, aišku, dėmesys į saugaus greitį, aišku, saugos diržų naudojimą, taip pat gale prie vaikų vežiojimą, prisegimą, kėdučių naudojimą, prie darželių, prie mokyklų sustiprinsim dar daugiau pajėgas, žiūrėsim, kaip naudojamasi. Per pirmą ketvirtį buvo vykdomas 31 prevencinė priemonė, buvo ir masinių renginių keli mūsų rajone, plačiau galima pasakyti apie ketvirčio gal rezultatus, kad per ketvirtį buvo viso nustatyta patrulių būrio 756 pažeidėjai, iš jų buvo nustatyta 546 kelių eismo taisyklių pažeidimai, palyginti su pernai pažeidėjų apie 80 daugiau nustatyta nei pernai, nors kelio sąlygos ir oras šiek tiek mums trukdė atlikti tas tikrasias funkcijas, kad iš geriau būtų vykdoma eismo priežiūra. Sakykime, buvo daugiau nustatyta neblaivių vairuotojų, pernai tuo pačiu metu per ketvirtį buvo nustatyta 22 neblaivus vairuotojai, šiemet 39. Tai reiškia, kad žmonės nedaro jokių išvadų, toliau vairuoja neblaivus, taip kelia pavojų sau ir kitiems eismo dalyviams. Tai sumažėjo truputį išaiškinta greičio mėgėjų, tai turbūt čia buvo ir oro sąlygos blogesnės, ir kelio danga bloga ir slidi turbūt dabar balandis. Gal tas pats greičio mėgėjų padaugės ir padaugės ir daugiau išaiškinta kelių eismo taisyklių pažeidimų susijusių su greičio viršimu. Taip pat buvo didelis dėmesys kreiptas ir saugus diržus. Tuo pačiu metu pernai per 3 mėnesius buvo išaiškinta 36 tokie pažeidėjai nesegėję saugos diržų. Taip pat čia į tą patį skaičių eina keleiviai, vairuotojai ir automobiliuose vežiami mažamečiai vaikai, neprisegti ir be ketučių. Šiemet tokių buvo nustatyta 96. Tai 60 pažeidėjų tokių daugiau nei pernai tuo pačiu metu. Taip pat ir pėsčiųjų daugiau išaiškinta, pernai 28, šiemet 41, tas skaičius tikriausiai dar tikrai kils, nes, sakykime, akivaizdžiai matomės, kaip mūsų gatvėse elgiasi pėstieji, jeigu matomoje vietoje yra pėsčiųjų perėja, tikrai pėstieji nesistengia pereiti, eina šalia keli metrai, taip sukelia pavojų ir savo ir vairuotojams. Ir, sakykime, taip pat nesilaikymas mūsų šviesoforo vienintelio mieste reikalavimų ir tikrai dar daugiau kreipsim dėmesį į pėsčiuosius. Kas liečia su eismo įvykiais, sakykime, pernai buvo užregistruota 50, šiemet 50 eismo įvykių, pernai 47. Tas eismo įvykių skaičius nėra tikslus, nes, kaip visi žinote, gali tiesiai kreiptis į draudimo kompanijas ir supildyti eismo įvykių deklaraciją, taip nepranešdami policijai. Tik tai, sakykime, mes tiksliai žinome, kiek buvo įskaitinių eismo įvykių, tai yra eismo įvykių, kuriuose nukentėjo žmonės. Pernai tuo pačiu metu 6, šiemet 8. Žuvo pernai vienas ir šiemet vienas tuo pačiu laiku. Sužeistų dvigubai padaugėjo, pernai 5, šiemet 11, bet dar kol kas yra vykdomi iki teisminiai tyrimai, tas tikras skaičius dar kol kas negalutinis.
Tai taip pat galbūt čia tie sužeistųjų skaičius padaugėjo dėl blogų gamtos sąlygų, sakykime, slidaus kelių ir taip. Taip pat šiek tiek džiugina vienas skaičius, kad eismo įvykių sukėlė neblaivus vairuotojai, pernai 4, šiame 3, kol kas vienu mažiau, bet tai, kaip sakoma, dar tik metų pradžioje nėra dar čia ko džiaugtis, nes dar visi metai prieš akis. Nepaslaptis, kad visgi kartas nuo karto, ypatingai savaitgaliais, į Raseinių kraštą atvažiuoja patruliuoti Šiaulių pareigūnai, ar ne, turiu mintyje iš miesto. Ar tai nesąlygoja vis dėlto statistikos padidėjimo, turiu mintyje, girtų sulaikymo, greičio viršijusių sulaikymo, visgi yra žmogiškasis faktorius ir, sakykime, kuluaruose yra kalbama, kad Šiaulių pareigūnų dėka yra ta statistika ženkliai didesnė. Na, šitas, kuriuo aš paminėjau, šitą statistiką, tai yra grinai čia mūsų Raseinių rajono policijos komisariato darbuotojų, o kur Šiaulių policijos pareigūnai nubaudžia, tai atskira statistika, bet turbūt neturi įtakos, nes kai žiūrime į skaičius, visur yra ženklus didėjimas, tai turbūt nematau kodėl, bet žmonės nedaro išvadų ir toliau pažinėja kelių eismo taisyklės. O tai kas sąlygoja vis dėlto būtent, buvo lygtai mažėjimas, lyg ko gero pernai metais, ar ne, visų rodiklių. O šiemet jau vėl pradeda didėti. Ar nėra problema būtent policijos pareigūnų trūkumą, kad galbūt nėra tos kontrolės kažkokios didesnės? Sakykime, policijos pareigūnai niekada neapsaugos žmonių, jie turėtų praktiškai laikas stengti savo, patys save apsaugoti, nes, sakykime, kai buvo pradžia mažėjimą, didžiavas įtaka davė eismo visų nusižengimų, tai buvo dėl to, kad buvo padidintos ženkliai baudos. Tai gal tada buvo žmonės kažkaip daugiau, ne kiek policijos, man atrodo, bijojo, kiek labiau bijojo tų didesnių baudų. O dabar gal prie tų baudų priprato ar dar kažkas panašaus, kad, sakykime, policija, kiek įmanoma, kiek galim turimomis pajėgomis, visą laiką stengiamės užtikrinti tą eismo saugumą ir viešąją tvarką. Ir, sakykime, kuo daugiau stengiamės dabar gal kreipti ir mūsų rajone į viešąją tvarką, net šiemet jau yra pristatytų iš viešos vietos piliečių 167, tai yra pasirodymas viešoje vietoje būtent neblaiviam. Tai yra tikrai didelis skaičius per 3 mėnesius mūsų rajone. Ir stengiamės padalinti vienodai savo pajėgas tiek viešąją tvarką, tiek eismo saugumui ir toliau tai darysime. Nuo šiol atvykus į Raseinių paštą nebesijausite grįžę į praeitį. Pirmadienio rytą čia perkirpta simbolinė geltona juostelė. Siekiame, kad naudotis pašto paslaugomis būtų patogu ne tik didžiųjų, bet ir mažesniųjų miestų gyventojams. Todėl ir toliau tęsiame jų atnaujinimą visoje šalyje. Tai antrasis šiemet restauruotas paštas, sakė Lietuvos pašto tinklo tarnybos direktorė Inga Dundulienė. Nuo šiol raseiniškiams pasinaudoti pašto paslaugomis bus gerokai patogiau ir maloniau. Po remonto duris jis atveria gerokai atsinaujinti. Į atnaujinimą buvo investuota apie 250 tūkstančių litų. Pašte buvo atnaujinti inžineriniai tinklai, elektros, vandens, šildymo ir vėdinimo sistemos, šiuolaikiškai ir moderniai įrengta klientų aptarnavimo salė, tarnybinės patalpos. Pernai Lietuvos paštas rekonstravo 9 paštus, 2 Vilniuje ir po vieną Kaune, Klaipėdoje, Ukmergėje, Palangoje, Varėnoje, Naujojoje Akmenyje ir Rokiškyje. Norėčiau pasveikinti visų pirma mūsų klientus, kad mes pagaliau įsikūrėm mažesnėse, bet, manau, daug jaukesnėse patalpose. Kad su savo geltona spalva bus įmatojami iš toli. Kas dar neužsukdavo, tai, manau, dabar iš toli bus pamatys. Noriu perduoti linkėjimus nuo pašto generalinės direktorės Linos Mindirinės. Sveikina visą Raseinių pašto kolektyvą įsikūrus naujose patalpose. Ir linki jums visiems puikios nuotaikos, daug entuziazmo, ambicingų tikslų ir, aišku, klientų padėkų ir šypsenų, kas mums yra svarbiausia. Svečiuose turime Raseinių rajono merą. Manau, žodį jums suteikiu. Taip pat aš savivaldybės tarybos vardu noriu pasveikinti visus Lietuvos pašto ir Raseinių pašto centrinio darbuotojus, direktorius su gražiomis įkurtuvių šventėmis. Be abejo, tai turbūt didžiulis įvykis mūsų mieste šiandieną, kadangi turėsim daugiau, manau, klientų, kurie mielai užeis į naujai remontuotas patalpas. O visam kolektyvui norėčiau palinkėti sparnų jūsų svajonė. Mėlėsi pagarbos jūsų darbams, gerovės jūsų namams. Ačiū. Tai ką, atidarymas būtų atidarymu, taip. Mes paprašysime.
ir mūsų pašto viršininką Modestą. Gerko mane. Trys, keturi. Viską. Valiau. Valiau. Visiems sėkmės. Ačiū klientams, kad jis susirinko kaip gausiai atidarymą. O savo ruožtu norėčiau labai padėkoti tikrai Lietuvos pašto vadovybei už skirtas lėšas, už tai Raseiniuose paštas atnaujintas, mes pagaliau jau, kaip sakot, įsikūrėm naujose, jaukiose patalpose ir tikrai klientų vardu ir darbuotojų vardu. Ačiū jums labai už visą padėtį. Sveikinam. Ačiū. O aš taip pat norėčiau gerbiamam viršininkui teikti ir gražią dovanėlę. Manau, šitą gėlę, kurią mes čia atnešim, to atnešiu, tikrai jums prie šito interjero. Ačiū labai. Ačiū, tai dabar. Iš tikrųjų, labai rekordiškų greičių ir per kokį trejetą mėnesių buvo paskas darbai padaryti visi. Daugelis, ko gero, atėjo labai nusteps, kad sumažėjo paštas. Kodėl? Nu, iš tikrųjų, žinote, apimtis pasikeitė ir žmonių skaičius, ir mums nereikėjo tiek daug ploto, kiek mes turėjom, ir šildymas, ir visą kitą. Mes susispaudėm kompaktiškai, glaudžiai, tvarkingai, ir mums užtenka tos vietos. Ar ženkliai sumažėjo yra pašto darbuotojų? Nu, aš galiu pasakyti, paskutinius 3-4 metus man pavyko išsaugoti darbuotojus ir tikrai jų dabar mes turim, kiek turim ir jau kokie 2-3 metai tikrai etatų nemažinam ir nu, įsilaikom. Kalbant apie teikiamas paslaugas, įdant taip gražiai susitvarkėte, į vieningą Lietuvos pašto spalvų sistemą įsiliejote, ar kažkas tai keisis, ar tiesiog bus tos pačios paslaugos? Paslaugos tikrai liks tos pačios, dar jos plėsis iš tikrųjų ir tikrai, jeigu kas galvoja, kad tik tai paštas vien tik laiškai siūsti ir laikraštį gauti, tikrai ne, mes teikiam bankinės paslaugas, mes teikiam ir platus spektras ir iškės paslaugų, kurios susijusias su finansiniais dalykais, toliau mes prekyba taip pat yra mūsų top prekės, labai tokios, nu, tokios smulkios, bet jos būna tokios topinės, kaip sakom, žinote, ir nu, paslaugų sfera plėsis tikrai. O viršininkė, kalbant apie reklaminių lankstinukų uždraudimą, ar ne, ar tą labai skaudžiai pajuto paštas? Nu, jis nėra uždraudimas, tiesiog yra taip, kad jeigu klientas nenori, kad jam mestų dirbti, tai jis parašo lipduką. Aš, nu, kad neiškiai, nemesti reklamos, mes ir nemetam, bet tokių dalykų yra nedaug. Tikrai nedaug. Ar ilgai teko derinti pašto tvarkymo darbus su vadovybe? Nu, kaip, iš tikrųjų, šitas projektas buvo seniai reiškia, bet esmė tame, kad vadovybė tikrai labai geranoriškai pažiūrėjo po visos krizės, po visko, ir ypatingai peržengus, reiškia, tą mūsų krizę, ekonomikai pradėjo skilti, Raseinių paštas buvo pačioje toje pirmoje vietoje, kad įsiremontuoti. Kalbant apie perspektyvas, kokias jūs jas matote? Ta prasme. Pašto. Tikrai matau, kad pašto, iš tikrųjų mes išbridome iš tų skolų, reiškia, pašto dabar yra pelningas jau pagaliau, ir tikrai aš matau labai gan šviesią ateitį Lietuvos pašto, kadangi paslaugos šitos niekur jos nedings, paštas buvo, bus ir bus reikalingas visada visiems. Lyginant dabartinę kvadratūrą ir buvusią, kiek susimažino? Mes gyvenom anksčiau 500 kvadratų kažkur, dabar 160. Sutikite, nieko nėra nuoširdžiau ir jautriau, kaip iš darželinių kolų po girdėti pirmuosius mintinai ir raiškiai išmoktus eilėraščio posmus. Lopšelėje darželėje Liepaitė vyko mūsų krašto iki mokyklinio ugdymo įstaigų vaikų meninio skaitimo konkursas. Net 26 pasakoriai iš visų Raseinių rajone esančių lopšelių darželių drąsiai stojo prieš komisiją ir deklamavo išmoktus eilėraščių posmus. Jaudulys matėsi ne tik mažųjų skaitovo akise. Eilėraščių posmus paskui kartojo ir mamos, ir auklėtojos. Ar bijojai sakyti eilėraštuką? Ne. O ir ilgai reikėjo mokytis? Ilgai. Nežinau. Ar jaudinais? Ha? Ar jaudinais tenai? Drebėjosi dar? Drebėjo. O kiek laiko mokinais eilėraštuką? Kiek laiko eilėraštuką mokinai? Neprisimeni. O kas padėjo pasiruošti? Mamytė ar auklėtoja? Auklėtoja. O tau patinka eilėraštukai? Taip. O knygutės? Irgi. Irgi patinka? O vardą pasakysi? Koks tavo vardas? Saulė.
Saulė, koks gražus vardas, ačiū. Ar dažnai paskaitot knygutę? Kiekvieną vakarą. Ir ką labiausiai mėgsta? Pasakas. O kokias? Apie princeses. Labiausiai patinka. O iš kur esate atvykę? Iš Girkalnio. Sakykit, ar jūs pati skaitot savo? Taip. Yra tokia teorija, kad kuo toliau, tuo mažiau žmonės skaitys. Kaip jūs tai? Na, manau, kad taip mažiau, bet kam patinka, manau, nepraistas pomėgis. Garbinga komisija, išklausiusi visus skaitovus, išėjo susumuoti rezultatų. Tikrai ne pirmą kartą, jau jis vyksta keletą metų. Forma yra pasikeitus. Taip, šiemet atsiskyrė iki mokyklinio amžiaus vaikučiai ir prieš mokyklinio amžiaus. Anksčiau darydavom kartu, o dabar šiemet atskyrėm. Komisijos laukia toks, sakyčiau, titaniškas darbas. Kaip jūs šiai išrinksit pačius tos gabiausius, nes žiūrinti visus, tai iš tikrųjų ir graudu, ir nuoširdu, ir džiugu. Taip, iš tiesų labai sunku vertinti, nes vaikai ruošiasi ir pedagogės juos rengia. Tai, žinoma, labai atsakingas darbas. Nežinau, tiesiog kaip mums pavyks, bet... Na, turim tą darbą įveikti ir padaryti, aišku, išrinkti laureatus. Ar skiriasi vaikai, sakykime, per tuos 5 metus vis tiek stebite? Ar yra tiesa tai, kad vis dažniau yra kalbama, kad šiuolaikinės technologijos nurungs knygą, nurungs skaitymą, nurungs poeziją? Maži vaikai, ko gero, daugiau skaito knygutes, nes tai ir tėveliai, ir pedagogės juos ragina tai daryti. Ko gero, tai ryškėja vyresniam amžiui, kada vaikai jau daugiau linksta prie tų kompiuterių. O mažam amžiui, man atrodo, kad nepastebiu tokio skirtumo, kaip sakoma, didelio. Vaikai mėgsta knygutes. Suskaičiuoti rezultatus ir paskirstyti vietas pasirodo, kaip ir prognozavome, tikrai užtruko. Komisijos pirmininkė prieš paskelbdama rezultatus kalbėjo, nugalėtojais esate visi, nes šiandien čia vyko jau rajoninis meninio skaitimo konkursas. 3-4 metų grupėje laurete tapo Ugnė Muraitė, Ariogalos lopšelio darželio auklėtinė, ją parengė auklėtoja Reda Blinkienė. 5-6 metų amžiaus grupėje laurus nuskynė Loreta Radzevičiūtė, Raseinių lopšelio darželio Saulutė auklėtinė, konkursą ją ruošė Alytė Ramanauskienė. Meninio skaitimo konkurso vedė lėlėmis virtusios Liepaitės darželio pedagogės Ina Kringelienė, Rita Gurskienė ir Violeta Paulauskienė. Didžioji dalis Raseinių rajono ugdymo įstaigų jau 20 metų yra įsiliejusios į Europos sveikatą stiprinančių mokyklų tinklą. Šiai gražiai sukakčiai paminėti, vakar Žemaičių aikštėje vyko švietimo įstaigų pasirodymai bei apdovanojimai. Sveikatingumo metams skirtą nacionalinį renginį sveikatą stiprinančių mokyklų banga per Lietuvą pristato sveikatos mokymo ir ligų prevencijos centras. Renginio tikslai propaguoti sveikatą stiprinančių mokyklų idėjas, kaip sveikatos stiprinimo veiklą mokykloje organizavimo pavyzdį, pristatyti savivaldybių bendruomenėms sveikatą stiprinančių mokyklų gerąją patirtį, pagerbti sveikatingumo veikloje pasižymėjusius sveikatą stiprinančių mokyklų bendruomenių narius. Lietuva į Europos sveikatą stiprinančių mokyklų tinklą buvo priimta 1993 metų kovo 1 dieną. Šitas renginys yra skirtas paminėti 20 metiniam, kai Lietuva įstojo Europos sveikatą stiprinančių mokyklų tinklą. Ir būtent šio renginio tikslas tai yra propaguoti sveikatą stiprinančių mokyklų tinklą, parodyti, kas tai yra per mokyklos, ką jos veikia ir panašiai. Kaip rajono mokyklos įsitraukia į šią veiklą? Iš tikrųjų yra sveikatos apsaugos ministro bei švietimo ir mokslo ministro 2007 metais parengtas tvarkos aprašas, pagal kurį mokyklos norinčios įsitraukti į sveikatą stiprinančių mokyklų tinklą turi pateikti prašymą bei reikalingus dokumentus. Tada komisija svarsto apie jų, ar pateikta dokumentai pateikti gerai ir ar jos tinka į būtent šitam tinklui. O sakykite, mūsų rajone, kiek ugdymo įstaigų yra įstraukusios iš tinklo? Šiuo metu yra 7 ugdymo įstaigos, tai yra 5 mokyklos ir 2 darželiai. Kokios jos? Tai būtų iš darželių, tai Liepaitė, taip pat Girkalnio darželis, Ilgižių mokykla, Viktoro Petkaus pagrindinė mokykla, Šaltinio pagrindinė mokykla, Ariogalos gimnazija, Viduklės Simono Stanevičiaus gimnazija ir viskas. Kaip pati šventė vyks? Pati šventė tai numatyta eisena nuo Maironio parko iki Žemaičių aikštės, eis mokyklos, o
pačioje aikštėje vyks mokyklų pasirodymai, prisistatymai ir gale šventės apdovanojimai tų žmonių, kurie labiausiai nusipelnė kaip sveikatą skatinantys žmonės. Dėkojam už dėmesį. Labai tikimės, kad liksite su mūsų Raseinių krašto televizija.